Užkulisiai per 5 TV. Sveiki gyvi! Šį kartą kviečiame iš arčiau susipažinti su viena perspektyviausių Lietuvos tapytojų Kristina Ališauskaite. Menininkė norisi palyginti su šiuo metu jos tapomu darbu, kuriame vaizduojama iš merginos vidaus auganti gėlė. Tik Kristinos vijoklis – vaizdinių kodų sistema, besiskverbinti švieson. Prieš gerus metus, vartydama 100 Painters of Tomorrow albumą, su 100 daugiausia žadančių šiuo metu kūrenčių tapytojų pasaulyje, nudžiugau tarp jų radusi lietuvaitę Kristiną Ališauskaitę. Kai pirmą kartą pabandžiau susitarti su Kristina dėl interviu, ji nedrąsiai atsisakė. Tačiau vėliau susitikusios jos ir Andriaus Zakarausko The Rooster Gallery vykusios bendros parodos Mind Building atidaryme, pagaliau susitarėme dėl tikslaus susitikimo laiko. Ruošdamasi įtariau, kad kalbinti jaunąją menininkę, kurios net darbų serija vadinasi Don't Ask, nebus pati lengviausia užduotis. Tai pirmasis filmuotas Kristinos interviu, o mes pirmieji patekę su kameromis į jos studiją, kur yra pabuvojęs tik vienas kitas tapytojos draugas. Kiekvienas Kristinos paveikslas asmeninė istorija, tad menininkė itin drovisi pasakoti apie už drobių slypinčias detalės. Darbai yra tikrai dienoraštiniai. Labai pykstu ant savęs, kad mano ta kūryba visą laiką labai asmeniška ir kartais, kaip žmonės klausia manęs, nori žinoti, kaip kas yra, man sunku apie tai kalbėti. Pats man didžiausias džiaugsmas yra, kai žmogus atpažįsta savo būseną darbe ir jį taip paliečia atskleisti tam tikras detalės, kas tuo metu įvyko, kas mane čia keitė, man pakankamai sudėtinga yra. Visgi vieną istoriją pavyko išpešti apie vienintelį darbą, su kuriuo Kristinai buvo labai sunku išsiskirti ir tik visai neseniai mergina pasijuto galinti su juo atsisveikinti. Darbe vaizduoju peruką, šviesių plaukų, pavadinimas yra Kvapas išliko. Ir šitas darbas man asmeniškai simbolizuoja, kaip pas mus ateina gyvenimą žmonės, jie išeina ir jie tave pakeičia. Bet koks žmogus mūsų gyvenime, kuris ateina, jis šiek tiek palieka žymę mumise. Ir aš visą šitą būseną interpretuoju taip, kad plaukai labai sugeria kvapą. Mes, tarkim, ateinam pasisveikinant su kažkuo, prisiglaudžiam ar apsikabinam ir kito žmogaus kvapas išlieka dažniausiai mūsų plaukuose. Ir kai tu grįžti namo ar po kažkiek laiko, tu tą pajauti. Tas perukas man toks simbolis to, kad parodyti, kad tas kvapas laikosi. Šiuo metu menininkės studijoje yra pradėti net 7 darbai. O tą, prie kurio ji prisės darbuotis pirmiausia, padiktuos jos nuotaika. Viename įsimintiniausių ryškėjančių kūrinių vaizduojamas iš merginos burnos į išorę besistiebiantis augalas. Tai jau ne pirmą kartą menininkės tapomas simboliškas motyvas. Šiuo metu ji ir pati primena tą augančią gėlę, savo vidų išoriniam pasauliui atskleidžiančią paveikslais. Vis dėlto daugiau negu pusė drobių keliauja į slaptavietę ir yra niekam nerodomos. Tačiau kiekviena iš jų Kristinai yra gera pamoka, o ne sugaištas laikas. O jį kūrėja tikrai vertina, ypač tą, kurį skiria draugams, knygoms, muzikai. Kartais reikia tiesiog būti, viskas savaime ateina ir susidėlioja, nebijoti laiko savo skirti. Labai patinka žmonės stebėti, patinka aplinką stebėti, kartais galiu praleisti balkonę 2 valandas ir kartais galvoju, sėdžiu 2 valandas ir iš vietos nepajudu, bet atrodo tiek daug gaunu. Tai ne tik mėgstama veikla, bet ir labai svarbi darbo dalis. Iki sotės atsižiūrėjus į skubančius praeivius, ji nuspaudžia pauzės mygtuką. Nagrinėdama susvetimėjimo reiškinius, pasitelkusi universalias patirtis ir simboliką, ji vaizduoja tam tikrose situacijose užstrigusius personažus. Keisčiausia, kad tokios veiklios, pozityvios menininkės darbuose jų yra itin nemažai. Tapydama ji išsivalo, įamžina tas būsenas tam, kad jas ten ir paliktų. Tas užstrigimas, aš negalėčiau galbūt pasakyti, kad atsidūrimas dugne, bet atsidūrimas sunkioj situacijai, galbūt skausmingoj situacijai. Dabar tas žmogaus tempas, būdas iš tikrųjų labai sunkus yra, nes mes visi skubam, tu visą laiką turi galvoti, kaip gyventi, kaip išgyventi, kaip būti sėkmingam. Ir dažnai žmogus
praranda save, kaip ir subyra, pradeda mėtytis, jis pasidaro pats savo svetimas. Tai man atrodo, va čia ta mintis ir yra to pačio susvetimėjimo, kad tu pradedi prarasti save dėl to, kad tave socialinis gyvenimas įstumia į tokį ritmą, kad tu turi bėgti ir tu nebežinai, kas tu esi. Visos tos situacijos pas mus ateina gyvenimą labai panašios, tiesiog kitokią formą. Laukimą jį ir palieka ten, sustingusi drobėje. Taip tarsi išsilaisvina nuo jo ir eina sava kryptimi pirmin, ima gyvenimą čia ir dabar. Paklausta apie darbose vyraujančias monochrominės spalvas ir apie tai, ar niekad jai nesinori tapant patriukšmauti pasitelkusi pagalbą plačią paletę, mergina nuoširdžiai nustemba. Aš jaučiuosi, kad aš ryškiai tapau. Tikrai. Man labai ryški ir juoda spalva, ir joje tiek daug spalvų. Pasiemi, tarkim, akmenuką ir tu matai jame ne pilką spalvą, bet matai daugybę spalvų. Mano spalvos suvokimas yra ganėtinai subtilus. Aš ieškau daug niuansų, daug detalių. Ir, tarkim, juodą, baltą, monochrominės spalvas naudoju sąmoningai. Man jos yra labai subtilios ir gilios ir aš juose jaučiu labai daug. Niekad nepasakyčiau, kad tai darbai kokie būtų bespalviai. Man asmeniškai labai spalvoti. Ta juoda, jinai nėra bukai užtepta juoda spalva. Tenais toks mišinys yra, kad ten turbūt visa paletė įeina. Kad juoda Kristinos mėgstamiausia spalva paliudija ir menininkės drabužių spinta. Tačiau šios turinys gerokai kontrastuoja su įspūdžių kupinu merginos gyvenimu. 6 atradusi guašą ir akvarelę, per dieną išnaudojo visą dėžutę ir pievą nuklojo darbais, kuriuose pasakojo istorijas apie tai, kaip norėtų gyventi ateityje. Keisčiausia tai, kad visa, apie ką jis svajojo piešdama, išsipildė. 2009 metais Kristina baigė magistro studijas Dailės akademijoje. Patyrusi nežinią 2 metus išvykusi dirbo su menu nesusijusius darbus, kad grįžusi į Lietuvą galėtų laiką skirti tik tapybai. Ką ir darė kasdien – virtuvėje. Baimės ir abejonių buvo daug. Tačiau dabar, būdama 32, ji žino, kad yra savo vietoje. Pasaulis tarsi pritarė jai paskatindamas įvertinimais. Jaunosios kartos tapytoja yra laimėjusi konkurso jaunojo tapytojo prizas publikos prizą bei tapusi tarptautinio konkurso Saatchi Online Showdown Competition Painted Faces laureate. Tarp jaunos menininkės nutapytų portretų yra nemažai ir autoportretų. Tačiau Kristina mane pataiso, kad ji tiesiog vaizduoja merginas šiek tiek panašias į ją. Ji tik paskolina drobėms savo bruožus. Aš remiuosi savo atvaizdu, bet aš netapau sąmoningai, kad tai būčiau aš, kad aš sakyčiau, čia aš esu Kristina Ališauskaitė ir aš rodau save. Tai man yra lengviau prieiti prie tam tikrų minčių, išraiškos būdų, nuotaikos, nes aš gerai save žinau, tai aš naudoju tą portretą būtent tokia forma, nerodant, nevaizduojant grinai, kad tai esu aš. Kai kurie Kristinos portretai beveidžiai. Jai patinka tapyti tuštumą, fiksuoti nebūtį, kuri kartais pasako kur kas daugiau negu aklinai užpildyti drobės centimetrai. Žmonių nematau nei tuščių, nei beveidžių. Tik tiesiog mes kartais patenkame tokias situacijas, kad kažkuriai laiko daliai patampam tokie. Kartais mes atsidūrėm tokioj būsenai. Aš pati atsiduriu tokioj būsenai, manau, kiekvienas. Tai tiesiog užfiksuoju šitą momentą. Galbūt gali išvelgti, kad tai kažkokio pasimetimo, susijaukimo būsena, bet tai yra tik toks kaip branduolys, kuris tave kaip tik skatina augti į viršų ir siekti kažko tai daugiau ieškoti. Nebaugina mane tos tuščios erdvės ir man atrodo, kad žmogus turi turėti laiko savo, tai ta tuščia erdvė ir simbolizuoja tavo erdvę, tavo ratą, tavo mintis, tavo tikrumą. Koncentruodamas į pasirinktą detalę, išsikristalizavusią per sapnuose pamatytas vizijas, mergina ją išdidina ir išvalo drobę nuo bet kokių nereikalingų, išblaškančių vaizdinių. Taip pat ji išskaido ir žmogų. Vengdama visumos, menininkė mėgsta vaizduoti atskiras kūno dalis. Dažniausiai jos drobėse matome rankas, kurių kiekvieno piršto pozicija pasako po sakinį. Kažkaip tai pas mane jos labai dominuoja, man rankos yra ir charakteris,
Ir tas lietimas, rankų jutimas, šilumos, šalčio, būdo. Rankos daugumoje paveikslų vyrauja, kaip dėlioja, kaip bando sudėlioti, surinkti, atskirti. Kartais jos žaidžia, konstruoja kokią dėlionę ar domino. Taip Kristina perteikia mūsų savęs paieškas, surinkimą po dalelytę į visumą. Menininkės paveikslus dažniausiai įsigyja jaunos, ambicingos, karjeroje daug pasiekusios moterys. Kristinos darbai tiek joms, tiek pačiai autoriai primena tai, kaip svarbu nepamesti savęs, mokėti atrasti laiko savo. Kurdama ji visad randa atsakymus į rūpimus klausimus. Tapytoja niekad nesikankina prie drobės, visad jaučiasi nusiteikusi pakiliai. Tas lengvumas man labai svarbus ir kažkaip tai gausis, kad labai pradėsiu save girti, taip kad geriau. Labai branginu tą, ką darau. Man tai labai svarbu ir sunku laiką turėjau prieš tai, ką dabar turiu. Iš tikrųjų, tai labai vertinu ir nematuoju to parduotais darbais. Matuoju tai, kaip tu save realizuoji ir kaip tu savim tiki, nes čia labai svarbu. Jeigu tu savim netiki arba prarandi save, tai tu nieko nebeturi. Tos pastangos, įdirbis iš tikrųjų duoda labai didelį džiaugsmą ir labai didelį tikėjimą pačiu savim. Šiandieninėme etape ji gyvena taip, kaip nori ir išgyvena visą, ko nori. O labiausiai šiuo metu ji nori pažinti pasaulį. Šerdama iš prieglaudos paimta ir 3 metus su ją gyvenančią pienę, kaip ji pati vadina skanukais, menininkė prisipažįsta, kad net augintinė ar komforto jausmas, patiriamas šviesiame erdvėme, daiktais neapkrautame bute, harmoningai primenančiame tapytojos paveikslus ir jos pačios asmenybę, nebus kliūtis pažinti pasaulį. Į kasdienybę menininkė žiūri lygi drobę, tikėdama, kad tai, ką nusipiešime mintimis, ir kabės ant mūsų gyvenimo sienų. Dėkoju visiems žiūrėjusiems ir linkiu jaukaus bei turiningo lapkričio. Iki.